Brazil, Hawaii, Japan. Володя, не подходи!
Pagal šio čempionato taisyklės, šioje svorio kategorijoje, pasibaigus pagrindiniam ir papildomam laikui lygiosiomis, nugalėtojas skelbiamas kovotojas, jeigu jo svorio skirtumas yra daugiau kaip 10 kg. Šiuo atveju nugalėtojas skelbiamas kazakijos sportininkas. Kazakhstan. The winner is Vladimir Artushin, Kazakhstan. Sekančiai kovai tatamio kviečiami Brian Jakobsen,